jaunimo savanorių. Metų jaunimo savanorė Sandra Vaičiūnė. Jums aplodismentai, Sandrai. Taip, aš šiek tiek papasakosiu apie Sandros veiklą. Tai žmogus, kuris aktyviai savanoriauja Kretingos Viešpaties apreiškimo švenčiausiai mergeliai Marijai parapijoje ir įvairiuose kituose renginiuose. Šalia esančius sugeba uždegti pozityvę nuotaiką. Pažiūrėkit, kaip jinai šypsosi. Taip, paplojam Sandrai dar kartelį. Sveikinimą. Jeigu norit, galit ar žodelį. Tai labai...